Na ir netrukus prasidės dvejetų kova, jau Suomijos merginos jau pasirodė aikštėje, kalbant apie dvejetus, tai yra specifinis žaidimas ir suprantama, kad dvejetai turi kitokius niuansus, tai yra ir jau vadinamasis koridorius yra aikštėje, kai dvejetai žaidžia, tai yra aikštė iškart praplatėja, tampa platesnė. Tai yra užribiai yra skaičiuojami visiškai kitaip, na ir dvejetuose svarbu ir susižaidimas, ir taktika, žodžiu, daug yra niuansų ir žvelgiant į dvejetų reitingus, tai Lina Stančiūtė pakankamai aukštai, 594 vieta, na, o varžovės yra 576 Melainė ir 929 yra Suola Mainė, ir dabar kaip tik Lainė paduoda ir pirmasis. Pirmieji taškai yra skiriami Lietuvos merginoms 0-15 ir toliau patuoda Emalainė. Emalainė šiandieną nugalėjo mūsų jaunoje perspektyvėje tenisininkė Kvilė Prožinskaitė 2-0, 6-2, 6-0. Stiprus Lainės padavimas, rezultatas lygus 15-15. Dvejetų mače, labai daug lemia taktika, merginos visuomet, kaip matome, prieš padavimą pasitarė, kurgi bus paduotas kamoliukas, kaip reikia žaisti viename ar kitame epizode. Dabar iš kitos šis krašto paduoda Lainė. Per stiprus buvo šis Justinos Mikulskytės smūgis ir kamuolys užribėje, rezultatas 30-15. Vėl trumpas pasitarimas žovių komandoje ir vėl ruošiasi paduoti Emalainę. Antrasis padavimas. Pavyksta dabar Stančiūtei pataikyti į aikštelę, šiek tiek netikslus jo smūgis, 15, tiksliau 40-15, kadangi paduoda Suomijos tenisininkės ir kol kas varžovės pirmauja pirmajame šio susitikimo game. Pavyksta dabar Suomijos tenisininkėms, permušti kamuoliuko per tinklą, švelina iki minimumo atsilikimą mūsų merginos, rezultatas 30-40. Atsitėsi mūsų merginos po neįtin sėkmingos šio mato pradžios, kuomet atsilikinėjo 15-40, dabar rezultatas lygus ir šiame game dar visko gali nutikti. Vėl Lainės padavimai. Sudėtingas buvo ir Stančiūtė nesugebėjo jo pakelti. Rezultatas daugiau. Vėl šiek tiek per silpnas smūgis ir pirmąjį game sunkiai, bet laimi. Viešnius iš Suomijos, rezultatas 1-0, jos pirmauja šiame dvejetų mače ir dabar bus eilė paduoti mūsų merginoms. Keičiasi pusėmis dabar tenisininkės, labai svarbus šis dvejetų susitikimas, nes rezultatas yra lygus, 1-1 ir ta komanda, kuri dabar laimės dvejetų mačą, ta ir laimės šios dienos susitikimą. Nors suprantama, kad iš viso reiks žaisti po tris susitikimus, taigi
bet koks rezultatas, bet kuriai komandai dar nebus labai blogas. Stančiūtė dabar paduoda. Labai gerai, prie tinklo žaidžia Mikulskytė, jauna 18 metų tinklininkė. Iš viso yra sužaidusi 12 mačių Lietuvos moterų rinktinėje, federacijos taurės turnyre. Na ir būtent ji labiau specializuojasi dvejetų žaidime, nes vienetų žaidime šiandienai užaidė Akvilė Paražinskaitė ir Lina Stančiūtė. 20-0 pirmauja mūsų merginos. Geras. Stančiūtės padavimas, sausio rezultatu. Mūsų merginos kol kas pirmauja šiame game, antrajame pirmojo seto game. 40-0 ir galimybė jau šio padavimu užbaigti sėkmingai šį game. Na, dar pasitikslinę Stančiūtę, iš tiesų jos smiguotas kamuoliukas leidosi užribyje, taip, taigi antrasis padavimas. Užribis. O tai reiškia, kad rezultatas tampa 1-1, taigi sužaista du geimai. Ir jeigu pirmąjį geimą, kuomet padavinėjo Suomijos tenisininkės, jos laimėjo gan sunkiai ir sudėtingai, tai mūsų merginos labai lengvai laimėjo tą geimą, tačiau tai nieko nereiškia. 1-1 ir dabar paduoda jau kita Suomijos tenisininkė Pila Suomalainen. Tenisininkė, kuri turėjo pripažinti Linos Stančiūtės pergalę vienetų mače. Žaidimas. Na, kadangi Pila Suomalainen nepasižymi tokių stiprių padavimų ir tokių agresyvių žaidimų, manyčiau, kad būtent galima bandyti breikinti varžovės būtent Pilos Suomalainen serijos padavimų metu, nes Emma Lainė yra šiek tiek aukštesnio lygio tenisininkė, ji yra buvusi pirmojo šimtuko žaidėja ir jos padavimai ir žaidimas yra geresnis, bet dabar mobilizuojasi ir Suomalainen. Tikslus jos padavimas leidžia išlyginti rezultatą šiame trečiajame pirmojo seto game. Ne, vis dėlto buvo užribis, taip būtų galima teikti faktą. Dabar jau rezultatas lygus. 15. Nepavyksta paduoti dabar Suomalainen. Ir dabar geras padavimas, kurio dėka kol kas atkakli kova ir šiame trečiajame pirmojo seto game. Geras padavimas dabar pataiko į aikštelę. Už aikštės ribų leidžiasi kamuoliukas, o tai reiškia, kad Suomijos tenisininkės laimi trečiąjį geimą pirmajame sete ir dabar 2-1 jos pirmauja sužaidus 3 geimus šiame dvejetų susitikime. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris 1.
trumpa atokvėpio akimirka merginoms. Kaip minėjau, šis mačas yra be galo svarbus. Ta komanda, kuri laimės šį mačą, ta švęs šiandieną pirmąją pergalę. Rytoj ir poryt taip pat dar šios komandos dalyvaus su mačuose su kitomis varžovėmis. Tai yra Juodkalnija ir Lichtensteinas. Na, ir šeštadienį jau prasidės varžybos, kuriuose spręsis labai daugas. Tiksliau spręsis, kurios dvi komandos pateks į aukštesnį divizioną, kurios dvi atsisveikins su šiuo divizionu. Suprantam, būtų geriausia užimti pirmą arba antrą vietą, tuomet jau tikrai nekiltų grėsmė iškristi į žemesnį divizioną. Geras, tikslus ir stiprus jaunosios Justinos Mikulskytės padavimas. 15-0 priekyje mūsiškės. Taiko dabar Mikulskytė į aikštės kampą, sumanimas buvo geras, siūsti kamuolį ten, kur užsiemusi neįtin gerą poziciją buvo Pila Somalainen, tačiau kamuoliukas leidosi užribyje ir rezultatas lygus 15-15, dabar jau iš kito aikštės krašto vėl paduoti ruošiasi Justina Mikulskytė. Puikus eisas. Šiuo netrenimu smūgiu jaunoji tenisininkė vėl išveda šiame game mūsų komandai prieki. Lietuvaitės pirmauja rezultatu 30-15. Užribis. Antrasis padavimas. Ir nesėkmingai paduoda antrą kartą mūsų tenisininkė. Taigi dviguba klaida, du kartus nepadavus. Ir rezultatas lygus 30-30. Ir toliau paduoti ruošiasi Mikulskytė. Trečią kartą pailių nepaduoda, jau per daug tų netikslių padavimų. Užribis, viskas baigėsi sėkmingai mūsų merginoms. Per toli smūgiuoja kamuolį Pila Somalainen. Ir rezultatas mūsų iškių naudai 40-30. Su komanda, nes labai geras padėtis buvo arti tinklo užsiemusios abi Suomijos tenisininkės, bet kažkokį būdų rado Mikulskytė būdų, kaip apvesti tą varžovų gynybą ir tai sėkmingai padarius rezultatas tampa lygus 2-2 sužaidus 4 gimus šiame dvejetų mače. Penktasis gėjimas ir vėl eilė paduoti Suomijos tenisininkėms ir tai darys Emma Laine. Per žemas Mikulskytės smūgis. Neblogas buvo padavimas ir sunku atremti jį. 15-0, pirmauja varžovės. Vėl paduoti ruošiasi Emma Laine. Patyrusi, pakankamai patyrusi ir pirmojo šimtuko buvusi žaidėja. 28 metai. Už 63-ąjį mačą Emma Laine atstovauja savo šalies nacionaliniai rinktiniai federacijų taurės turnyre. Dabar įdomus epizodas, praškai dvi, tenisininkės Laine ir Mikulskytė šaudė viena
į kitą, į zoną ir praktiškai tik stebėtojomis buvo. Dabar Stančiūtė bei Somalainen. Keturiasdešimt nulis šiame game pakankamai tiksliai rungtyniauja Suomijos atstovės ir užtikrintai pirmauja. Antrasis padavimas. Čia jau lengvi taškai. Tačiau čia išvelgė mačo arbitras taisyklių pažeidimus. Na, sunku net paaiškinti, už ką dabar bus skiriama taškai Lietuvos komandai. Galbūt, kad lietė tinklą ar peržengė į tą zoną, na, sunku net paaiškinti. Na, lyg ir viskas tvarkoje, turėtų taip. Laimi šį geimą Suomijos tinklininkės ir jos pirmauja rezultatų 3-2. Čia kažką mačo arbitras dar aiškina ir mūsų kapitoniai, Didelė Chovičiūtė, ir tenisininkėms. Tačiau tai jau nebe taip svarbu. 3-2 pirmauja Suomijos tenisininkės, sužaidus 5 geimus šiame susitikime. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Komandos šalia turnyro lentelė. Kiek europietiško futbolo rungtynės turėtų būti? Atėjo laikas pasitreniruoti. Tenisininkės jau pasiruošusios tęsti kovą. Kol kas 3-2 pirmauja varžovės ir paduoda Lina Stančiūtė. Kol kas visus geimus laimėjo paduodančios tenisininkės ir kol kas nepavyko perimti varžovių padavimų ir laimėti geimą, kuomet padavinėja varžovės 0-15. Užribis 15-15, rezultatas lygus. Užtikrintai padavinėja Lina Stančiūtė ir pakankamai lengvai mūsų merginos renka taškus, kai paduoda pirmoji mūsų moterų rinktinės raketė. Užribis antrasis padavimas. Galėjo ir praleisti kamuolį Stančiūtė, visiškai šalia jos buvo Mikulskytė, jai galbūt ir geriau ir patogiau būtų buvę smūgiuoti, tačiau tas nebuvo padaryta ir rezultatas kol kas neigiamas 15-30. Geras padavimas, tačiau vis dėlto šiek tiek uždirbė leidžiasi kamuoliukas. Dar kartą nepavyksta mūsiškiams ir jau grėsminga situacija. Dvigubą breakpointą turi varžovės. Mes atsiliekame 15-40. Pavyksta dabar, kad nepataiko deramai kamuoliuką Pila Somalainen. Vienas breakpointas likviduotas, 30-40 ir reikia būtinai vėl dabar pelnyti taškus, priešingų atveju bus pralaimėti mūsiškių padavimai.
3, o dabar gan neblogai situacijoje buvusi Emelainė ir jo klaidos dėka rezultatas tampa lygus. 40-40, atsitėsi mūsų merginos ir svarbu, labai svarbu yra nepralaimėti savo padavimų serijos. Antrasis Stančiūtės padavimas. Ir tai darome sėkmingai. Rezultatas daugiau. Kol kas nėra šansų laimėti padavimų seriją priimančiai komandai. Nors buvo tokių galimybių ir vienai kitai komandai, bet jos nebuvo išnaudotos ir panašu, kad ir šiame game triumfuos mūsiškės, kurios paduoda. Užribės. Kamaliukas leidžiasi užribėtos, mačio arbitrų sprendimas, o tai reiškia, kad mūsų merginos laimi šį šeštąjį geimą ir išlygina santykį 3-3, sužaidus šešis geimus šiame mače. Netrukus prasidės septintasis geimas ir vėl dabar paduos varžovės ir tai darys Suomijos tenisininkė Pila Somalainen. Užribis, antrasis padavimas. Klysta. Klysta dabar Somalainen. Ištingai drąsiai rungtyniauja jaunoji Justina Mikulskytė. Fiziškai stipri ši mergina, geri jos smūgiai, stiprus smūgiai ir, matome, priverčia varžovę klysti. 0-15 paduoda Pila Somalainen. Šį kartą matome laisvas vidurys, tarp mūsų merginų buvo laisvas plotas ir tuo pasinaudojusi Emelainė. Siunčia kamuoliuką būtent ten, rezultatas lygus 15-15. Nelabai svarbu yra, kaip minėjau, bendradarbiavimas, dvejetų mače. Tai reikia būti kuo geriau sužaidus, vienas kitą jausti ir tuomet gali būti sėkmė, nes yra pasaulyje labai daug merginų, moterų, taip pat ir vyrų, kurie specializuojasi vien tik dvejetų mačuose ir net nerungtyniauja vienetų rungtyje, taip pat broliai Brainai ar visa eilė ir moterų, Peškė Skrebotnik, viena geriausių kurų pasaulyje ir kitos. Netikslus padavimas, antrasis bandymas. Dabar Justina Mikulskytė į patį aikštės kampą. Na taip, šia aikštė yra platesnė. Jeigu tai būtų vienetų mačas, tai būtų ryškus užribis. Tačiau čia yra dviejetų susitikimas ir aikštės ribos visiškai kitos. 30-30. Galima kipti atlapus šiame game varžovėmis ir bandyti laimėti jų padavimų seriją. Tuo labiau, kad paduoda Pila Somalainen žaidėja, kuri bent jau pagal vienetų mačą ir pagal reitingą yra dviejetų reitingą yra žemesnių šiek tiek kalibro nei jos komandos draugė. Kamuoliukas aikštėje ir greikonto galimybė. Lina Stančiūtė dabar smūgiu iš eigos, siunčia kamuoliuką į laisvą aikštės plotą. Rezultatas mažiau. Ne, tiksliau ne mažiau. Rezultatas 30-40, bet vis vien. Ir dabar vienas netikslus varžovių žaidimo elementas ir šį game laimėtų mūsiškis. Būtų gerai, jeigu taip nutiktų, bet tai tik prielaidos, žiūrėsime, kokia bus realybė. Ir vėl matome labai didelis koridorius tarp mūsų tenisininkių. Neuždengtas laisvės išties plotas, tuo pasinaudoja varžovės ir lygina rezultatą 40-40.
dar nenuramis, kamuoliukas vis dėlto perskrėja tinklą, šiek tiek liesdamas jį ir rezultatas daugiau. Užribis, teks pakartoti padavimą Samalainen. Šį kartą kamuoliukas liečia tinklą, taigi trečią kartą teks kartuoti padavimą, tačiau realiai tai yra antrasis padavimas. Nepavyksta dabar Stančiūtei. Rezultatas 4-3, sužaidus 7 geimus, priekyje Suomijos komanda. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Sužaidus 7 geimus šiame dvejetų mače, nebuvo nei vieno geimo, kad jį laimėtų priimančią komandą. Tai yra visus 7 geimus, laimėjo tos komandos tenisininkės, kurios padavinėjo. Ir dabar 8 geimas, įpusėjo jau pirmasis setas, taigi labai svarbu ir toliau išlaikyti bent jau savo padavimus, jų nepralaimėti ir tokiu būdu vėl išlyginti rezultatą. Paduoda dabar Justina Migulskytė. Pirmasis bandymas nesėkmingas, antrasis padavimas ir eisas. Taip, 15-0. Žiūrint iš šių šalių reitingus, Suomija yra šiek tiek aukščiau. 56 vietoje moterų teniso rungtynė, mūsų šalies rungtynė yra 62, taigi 6 pozicijos pasaulinėme moterų reitinge skiria 6 komandas, tačiau iš principo tai yra apylygės komandos ir kiekviename čia laimėti tai viena, tai kita. Per stipriai dabar šeštas kamuoliukas. Vėl trumpas pastarimas tarp Stančiūtės ir Mikulskytės. Netikslus pirmasis jaunosios tenisininkės padavimas, antrasis bandymas. Ir vėl netiksliai dviguba klaida. 15-30. Svarbus epizodas, nors tų svarbių epizodų labai daug šiandieną mačia, bet kai setas po truputį artėja prie pabaigos ir mes atsilikinėjame klysti jau būtų nevalia. Pakeista atakos kryptis, tačiau kamuoliukas leidžiasi už aikštės ribų. 15-40 jau rimtas pavojus šiame geime. Stebėjus, kad varžovės yra ties galinė linija, dabar tokių trumpintų ištrušų smūgių, pelnė taškus ir sumažino mūsų komandos susilikimą iki minimo 30-40. Ir užribės, lygų. Dabar užneužė krapą, čia susirinkė žiūrovai, stebėjo tą epizodą, kogi viskas baigėsi, kol kas neblogai.
pavyksta išlyginti rezultatą. 40-40. Puikiai, dabar Sančytė nusprendžia nelaukti to ilgo kamulio ir prieartėjusi prie tinklo ir šiek tiek surizikavusi, ji vis dėlto išveda mus išties į priekį šiame game, jose persvara nežymi, rezultatas daugiau. Vėl puikiai žaidžia Sančytė, parašė analogos situaciją ir mūsų komandos lyderį. Dėra tašką šiame aštuntajame game, 4-4, sužaidus 8 game'us šiame mače. Ir jeigu viskas taip toliau ir tęsis, gali būti, kad tai breikas bus neišvengiamas, nes jeigu bus 6-6, sužaidus 12 game'ų, tai būtent tik tai breikė. Mes sužinosime pirmojo seto laimėtoje. Lainė paduoda. Ties pusę pasiunčia Justina Mikulskytė ir rezultatas 0-15. Dabar nesitikėjo to varžovės, jos galvojo, kad bus stiprus smūgis ir bandė jau artėti prie tinklo, bet įvertinusi ir pastebėjusi, kad yra laisvas plotas aikštės gale, Justina Mikulskytė puikiai tuo pasinaudojo. Dar viena gražia taka, dabar jau džiaugiasi Lina Stančiūtė, 0-30, sėkmingai, labai sėkmingai pradėtas šis devintasis pirmojo seto game'as, kuris gali būti labai reikšmingas ir netgi gali būti lemiamas, jeigu mūsiškiams pavyktų jį laimėti. Nu, turime lemiamas pirmajame sete. Lainė paduoda. Pavyksta dabar atremti, labai stiprus buvo smūgis ir tokiame nepatokiame aukštyje atšoko kamuoliukas nuo dangos. Suprantama, kad visų taškų nelaimėsi. Buvo galimybė kepti ir šiame epizode varžovams į atlapus, bet dėja nepavyko dar labiau nutolti. 15-30 ir paduoda Emma Lainė. Ir galimybė dabar arba kitame epizode laimėti šį labai svarbų devintąjį game'ą, kas reikštų, kad pirmą kartą šiame čia mūsų merginos laimė varžovų padavimus. Tiesa, dar neskubėkime, buvo epizodų, kai ir mūsiškės atsilikinėjo 15-40, bet sugebėdavo laimėti tą game'ą, kuomet paduodavo. Dabar situacija priešingoje pusėje. Puikiai rungtyniauja dabar abi komandos ir padėtas taškas. Justina Mikulskytė, jaunoji tenisininkė, deda tašką ir mūsų merginos pabreikina varžovės. 5-4 pirmaujame šiame labai įtemptame ir įdomiame pirmajame sete. Ir dabar visi šansai yra laimėti pirmąją setą, tai reikia laimėti savo padavimus. 5-4 mes priekyje ir kol kas viskas klausosi mums parankiai. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas.
daug emocijų čia susirinkusiems žiūrovams kelia šis dvejetų mačas. Na ir intriga yra visų pirma įdomi todėl, kad, kaip jau nekartą minėjau, bendras rezultatas dabar yra 1-1. Akvilė Paražinskaitė 0-2 nusileido Emai Lainiai, o Lina Stančiūtė taip pat 2-0 įveikė Pilo Somo Lainin. Taigi čia sprendžius ne tik šio mačo laimėtojas, bet apskritai šios dienos susitikimo laimėtojas, kuriegių komandai ar Suomijos ar Lietuvos atiteks pergalė šiame komandinėme turnyre. Na ir kol kas pirmajame sete šiek tiek geriau sekasi mūsiškiams, jos vieną kartą laimėjo varžovų padavimų seriją ir dabar pirmauja 5-4 paduoda Lina Stančiūtė. Jeigu šį geimą laimi mūsų merginos, jos laimi ir pirmąjį setą. Per žemas smūgis. Pavyko jau priimti mūsų merginų padavimą varžovams, išlyginti žaidimą ir tuomet jau buvo žaidžiama praktiškai iki pirmos klaidos ir pirmosios suklydo mūsiškės. 0-15 vėl paduoda Stančiūtė. Gerai dabar žaidžia gynyboje, tenka pažinti Emma Lainė. Atremdama stiprų šuvį, ji siunčia kamuliuką į mūsų merginų išties pusę ir tokiu būdu rezultatas tampa jau 0-30. Teisingai, dabar viskas buvo padaryta teisingai, išlaukta momentas, kuomet bus galima jau baigti ataką ir būtent tokiu stiliumi Justina Mikulskytė buvusi prie tinklo pelno pirmosios aišku šiame geime mūsų komandai 15-30. Užribis. Lygu 30-30, labai nedaug rūko. Jeigu būtų kamuoliukas tarkim nusileidęs tiesiai į liniją, tai vargiai ar jį būtų jau bepermušusi per tinklą mūsų komanda, taigi situacija, kurioje šiek tiek pavyko, 30-30. Užribis, 40-30. Ir vieno taškelio trūksta mūsų merginams iki pergalės pirmajame sete. Vieno laimėto kamuoliuko ir tuomet mūsų merginos laimės pirmąjį setą. Stančiūtė paduoda. Buvo pakeista atakos kryptis, tačiau nepavyko. Lygu 40-40. Kova tiesiasi netai paprasta. Yra laimėti mačą. Patri setą. O dabar vėl situacija šiek tiek komplikuojasi, rezultatas mažiau. Na, netoli pergalės buvo mūsiškės, šiame sete buvo rezultatas 40-30, tačiau du netikslūs epizodai ir jau rezultatas mažiau. Breakpointo galimybė yra Suomijos tenisininkėms. Dabar vis dėlto užbaigė savo ataką. O tai reiškia, kad rezultatas vėl pakrypsta tą linkmę, kad viskas prasideda iš pradžių. Taigi nebėra to pranašumo, kokį buvo įgyjusios mūsiškės, mūsų tenisininkės. Laimėjo vieną kartą varžovų padavimų seriją, tačiau pralaimėjo 10-ąjį geimą, kuomet padavinėjo ir dabar 5-5. Rezultatas lygus ir bus žaidžiama iki 7 geimų. O jeigu rezultatas bus 6-6, tuomet bus iš karto į breikas.
antrasis padavimas. Ir klaida 0-15. Dvigubą klaidą leidžia mūsų merginoms įsiveržti į priekį. Pila Somalainen paduoda. Tarėsi su savo partnerė, Emma Lainė. Puikus aikštės matymas leidžia jaunai tenisininkiai žaisti sėkmingai. 0-30. Vėl sėkminga šio game pradžia mūsų merginoms. Nepaisant to, kad paduoda varžovės. Nepavyksta dabar užsukti kamuoliuko, kad jis nusileistų aikštės ribose. Pirmieji taškai šios neišprovokuotos klaidos dėka yra skiriami Suomijos tenisininkėms. Rezultatas 15-30. Ir toliau paduoda Pila Somalainen. Įstrižai, smūgis dabar keitėsi maitiškės ir, na, tiksliau, Lina Stančiūtė ir Pila Somalainen, kol galų gale mūsų šalies rinktinės lyderė, pelnė tašką, 15-40, dvigubą breakpointo galimybė ir vėl būtų labai gerai pasinaudoti. Tuo labiau, kad pirmojų mėginimų Pila Somalainen nepaduoda. Antrasis padavimas. Ir dabar sėkmė mūsų pusėje, kamuliukas kliūdės tinklą leidžia į varžovų aikštės pusėje, o tai reiškia, kad antrą kartą šiame pirmajame sete mūsų merginos laimi varžovių padavimų seriją ir pirmaugė 6-5. Na, reikia tikėtis, kad pasimokė iš savo klaidų mūsų tenisininkės ir nepralaimės antrą kartą paėliui savo padavimų. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Komandos šalia turnyro lentelė. Kiek europietiško futbolo rungtynės turėtų būti? Atėjo laikas pasitreniruoti. Netrukus abiejų komandų tenisininkės grįš į kortus ir bus netrukus žaidžiamas 12-asis geimas. Ar jis bus paskutinis, priklauso nuo to, kas jį laimės. Jeigu mūsiškės laimės, tai jis bus paskutinis šiame pirmajame sete. Na ir tuomet mūsiškės laimės šį setą 7-5. Jeigu šį geimą mūsiškės pralaimės, tuomet rezultatas bus 6-6 ir bus žaidžiamas taip reikas. Norėtųsi, kad iškart laimėtų mūsiškės, be jokių tie-breikų ir tokiu būdu įsiveržtų į priekį šiame dvejetų susitikime. Gerai, dabar žaidžia prie tinklo, pribėgusi Emma Lainė, nusprendė aštinti žaidimą. Pasiteisino šios tenisininkės manevrašys ir rezultatas 0-15. Elina Stančiūtė tiesiog žemą pasiuntė kamuliuką į aikštės kampą ir paprasčiausiai kelti gal ir žvakę pabijojo dabar varžovę, nes tuomet būtų galimybė atakuoti, bet viskas baigėsi taip, kad kamuolys įsimušė į tinklą, rezultatas lygus.
15-15 ir dar kartą paduos Justina Mikulskytė. Matėsi tiesiog, kad laukia prie tinklo Emma Lainė, jau kelis kartus norėjo šokti link kamuoliuko, tačiau nebuvo parankios tam situacijos, dabar išlaukusi jį realizavo savo šansą, ir rezultatas 15-30, vėl atsiliekame. Tiesa vienu kamuoliuku, bet vis tiek, tai versi Vytis vėl, esame savo varžoves, nors ir paduodame. Mikulskytė, taikosi paduoti. Užribis, lygų, 30-30, vėl atsitėse mūsų šalies merginos ir galimybė dabar vėl yra nebloga, nes rezultatas lygus ir reikia dviejų tikslių smūgių. Deja, vėl pirmasis padavimas netikslus. Antrasis padavimas. Ir vėl tas pats Emma Lainės manevras per tinklų, kad išbėgusi greitai siunčia kamuoliuką į mūsų išties pusę ir breakpointų galimybė Suomijos komandai. Rezultatas 30-40 ir dabar jau negalima klysti. Klysta dabar Stančiūtė, na iš tiesų laukia, jie atrodo progos, išlaukė, bet nepavyko realizuoti savo sumanimo ir vėl antrą kartą pailiui pralaimė savo padavimų seriją mūsų merginos, o tokiu būdu rezultatas tampa lygus 6-6 ir dabar jau tik taip reikia paaiškės pirmojo seto laimėtoje komanda, kuri laimės pirmąją setą, taigi labai lygi kova. Na, mūsiškės buvo arčiau, pergalės jos du kartus. Pirmavo pabreikinusius varžoves, tačiau tos persvaros nesugebėjo realizuoti ir dabar viskas prasideda iš naujo. 6-6 ir prasideda tai breikas ir pirmoji paduoda Emma Lainė. Dabar šioks toks nesklandumas. Tiek Stančiūtė, tiek Mikulskytė skubėjo prie šio kamuoliuko ir nebuvo nuspręsta, kurigi iš šių tenisininkių jį smūgiuos. 0-1. Atsiliekame taip reikia ir Stančiūtė paduoda. Dar vienas sėkmingas Emos Lainės žaidimas. 0-2, kol kas nesėkminga tai breiko pradžia. Stančiūtė nepaduoda pirmoji mėginimo, antrasis padavimas. Ir padavimas sėkmingas. Pirmasis taškas pelnamas tai breike. 1-2, dabar du kartus paliui paduos Suomijos tenisininkė Pila Somalainen. Sėkmingas žaidimas, dar atmušė Lainė kamuoliuką, tačiau jis skrėjo toli už aikštės ribų. 2-2. Pavyksta permesti šio kamuoliuko. 3-2, tačiau apsikeitė mini breikais abi komandos ir dabar realiai nei viena iš
komandos neturi jokios persvaros, nes mūsiškės susilieka 2-3, bet jos paduoda. Antrasis Mikulskytės padavimas. Ir dvigubą klaidą, labai nelaikų ir nevietoje, klysta mūsų šalies atstovė. 2-4. Kol kas dviejų taškų persvara, taip reikia, pirmauja varžovės. Komandų šalia turnyro lentelė. Pavyksta mūsų merginoms pelnyti tašką. 3-4. Emelainė ruošiasi paduoti. Ką Suomijos tenisininkės pirmauja. Užribis. 4-4 pavyksta atsitiesti. Ką tik 4-2 pirmavo Suomijos komanda. Dabar rezultatas jau lygus. 4-4. Ir matome, kokie lygi kova vyksta čia. Šiaulių teniso kortuose, tiek prieš tai vykusiuose geimuose, tiek taip reikia. Susitinka viena kitos vertos dvi komandos, nuo dviejotų rungtyje ypatingai yra lygi kova. Ir nepavyksta nei vienai iš komandų įsiveržti bent kiek ryškesnė persvara, tiek pirmajame geime, tiek dabar dviejotų mače. Tiksliai pritinko žaidžia Somalainen. Tiesiog tikojas beveik stančiutį buvo adresuotas šis kamuoliukas. Suprantama, kad jo pakelti buvo beveik neįmanoma. Ir varžovės vėl įsiveržė į priekį. 5-4. Tačiau dabar eilė paduoti mūsų merginoms. Ir tai darys Lina Stančiūtė. Taiko dabar į koridorių Emelainė ir grėsmingai artėja prie teigiamo rezultato šiame pirmajame sete Suomijos tenisininkės. Jos pirmauja jau 6-4. Paduoda Lina Stančiūtė. Antrasis padavimas. Klaida. Na, ši klaida lėmė tai, kad 4-7 pralaimėtas tiebreakas. Taigi, pirmąjį setą 7-6 laimi varžovės ir įsiveržė į priekį, pirmauja 1-0 šiame dviejotų mače. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Tiek europietiško futbolo rungtynės turėtų būti. Atėjo laikas pasitreniruoti. Komandos šalia turnyro lentelė. Tiek europietiško futbolo rungtynės turėtų būti. Atėjo laikas pasitreniruoti.
apmaudu, kad buvo pralaimėtas pirmasis setas. Iš tiesų, mūsų merginos nežaidė prasčiau nei varžovės, bet breiką suprantama, tai yra jau savo iškaloterija ir kažkuri komanda turi laimėti ir praktiškai visuomet būna jau beveik lygų šansai taip reikia, bet iki to taip reiko buvo du realų šansai, kuomet mūsiškis pirmavo 6-5 ir atliko padavimus, kiek dar anksčiau jos pirmavo 5-4 ir atliko savo padavimus ir būtent tie pralaimėta savųjų padavimų serija tiek vieną, tiek kitą kartą leido varžovėms atgauti psichologinį pasitikėjimą, perkelti veiksmą į taip reiką ir jame įveikti mūsiškės. Tačiau kova tiesiama ir dabar netrukus prasidės antrasis setas. Jeigu jį mūsiškės laimės, tai tuomet bus žaidžiamas trečias lemiamas setas. Jeigu ne, tuomet Suomijos tenisininkės švęs pergalę rezultatu 2-0. Ne, tuo pačiu švęstų pergalę ir šios dienos mače. Komandinė pergalė, kuri taip pat suteikia papildomos motivacijos, nu, to pačiu ir turnyro lentelėje suteikia daugiau šansų, bet mūsiškės nelinkė taip lengvai atiduoti pergalės šiame dvejetų mače ir šios dienos susitikime ir ryštingai pradeda Lina Stančiūtė antrąjį setą, pirmasis jos padavimas geras, 15-0, antrasis ne visiškai tikslus, teks antrąjį pakartoti. Kartą klaida atliekant smūgį. 15-15. Liečia kamuliukas tinklą, teks pakartoti savo pirmąjį padavimą, esant rezultatui 15-15. Antrasis padavimas. Ir dvigubą klaidą. 15-30. Nesvarbu nuo pat seto pradžios. Nesuteikti šansų varžovėms, nes vytis visuomet yra psichologiškai sunkiau. Taip, dabar nukalskyti į aikštelę. Rezultatas lygus, 30-30. Dėl kiekvieno aikštės centimetro vyksta čia Šiaulių teniso mokykloje atkakli kova ir šiandieną federacijų taurės turnyre Lietuvos moterų nacionalinė rinktinė kaunasi su Suomijos komanda. Ir dabar Lina Stančiūtė eisų išveda į priekį mūsų komanda šiame game 40-30. Užribis teks pakartoti Stančiūtė į savo padavimą. Antrasis mėginimas. Šį kartą šiek tiek per žemas. Kamuliukas buvo siunčiamas į varžovę aukštės pusę, o tai reiškia, kad rezultatas vėl tampa lygiu 40-40. Dėl viso pikto dar pasaugojo Mikulskytė tinklą, bet ir taip matėsi, kad varžovės priėmimas netikslus. 40. Ne, rezultatas daugiau. Daugiau pirmauja mūsiškės. Dar kartą tiksliai žaidžia Mikulskytė ir pirmasis geimas laimėtas. 1-0 mūsų merginos pirmauja
antrajame sete, tačiau kol kas tik laimėti savieji padavimai ir dabar netrukus paduos varžovės ir to pačiu turės galimybę vėl atstatyti, jeigu pusiausvyrą. Daug kartų rezultatas pirmajame sete buvo lygus, tai mūsiškės įsiverždavo į priekį, paskui vėl varžovės išlygindavo, mūsiškės vėl laimėdavo varžovų padavimus, tačiau iškart pralaimėdavo savuosius ir tokiu būdu tęsėsi labai lygi kova iki pat tai breiko, nes sužaidus 12 geimų rezultatas buvo dar lygus 6-6. Prasideda antrasis geimas, antrajame sete ir dabar paduoda Vila Somalainen. Sėkmingas žaidimas leidžia mūsiškiams įsiveržti į priekį. Rezultatas 0-15. Klausinta varžovė, na visiškai dabar į priešingą pusę buvo įsiūstas kamuolys, nei judėjo Emelainė. Patyrusi Lina Stančiūtė įvertino tą varžovės judėsi ir tuo pasinaudojo 0-30. Antrasis padavimas. Na, dabar nepavyksta, tiesiog nusisuka kamuoliukas nuo raketės. Justinai Mikulskytei. Nebloga buvo proga, pilnyti tašką, bet deja, kiek laidelį neleido to padaryti. Rezultatas 15-30 paduoda Pila Somalainen. Pirmasis padavimas, nes kamuoliukas lėtė tinklą, nusileido skirtame sešiakampyje. Gerai ištampyta varžovų gynyba ir kad ir kaip stengiasi Suomijos tenisininkės, bet nesugebėjo apsiginti nuo šios labai ryštingos ir agresyvios mūsų tenisininkių atakos. 15-40, dviguba breakpointo galimybė ir galimybė laimėti, reali galimybė laimėti antrąjį game paėliui šiame antrajame sete. Neįtin stiprus, tačiau tikslų žemas padavimas leidžia varžovėms sumažinti atsilikimą iki minimumo 30-40 ir toliau paduos Pila Somalainen. Pirmasis padavimas netikslų, šansas mūsiškiams. Antrasis padavimas. Nepavyksta dabar Stančiūtei. Keturiasdešimt lygų. Nebijo rizikuoti, prie tinklo buvusi Emelainė. Ir po šios tenisininkės tikslaus smūgio rezultatas daugiau. Antrasis padavimas. Vėl nepavyksta Stančiūtei, na nebloga situacija buvo smūgiai, bet šiek tiek pritruko tikslumo ir sunkiai bet laimė varžovės šį geimą, taigi 1-1 sužaidus du geimus antrajame sete ir dabar eilė paduoti mūsų
jaunai tenisininkai Justinai Mikulskytei. Teks pakartoti savo padavimą. Ryžtingai vėl žaidžia Emma Lainė, labai aktyvi ši tenisininkė dvejetų mače. Na, neblogas jos reitingas, 576 dvejetų turiuomenį turnyruose, jinai aukščiausiai iš visų keturių šiuo metu tenisų kortuose esančių šiame mače tenisininkų yra pagal moterų dvejetų reitingą 15-15. Antrasis padavimas. Užribėje leidžiasi kamuoliukas. Reiškia, kad mūsų merginos įsiveržė į priekį šiame game. 30-15. Dabar netinkai gynėsi Suomijos tenisininkas, bet galų gale mūsų iškės pribaigė savo tikslių žaidimų kapituliuoti varžovės. 40-15 prie Kielitovaitės ir jos artėja prie laimėto šio trečiojo geimo antrajame sete. Ir laimė mūsų merginos trečiąjį geimą. 2-1, žaidus 3 geimus antrajame sete. Labai svarbu dabar yra ir toliau tęsti tokį ryštingą žaidimą aikštėje, neduoti varžovams nekiek atsikvėpti, nes, kaip jau minėjau, situacija labai yra slidi ir šis setas, antrasis setas labai svarbus mūsų merginams, suprantamai svarbus ir varžovams, bet mūsų merginams norint tęsti pergalę, kovą dėl pergalės šiame susitikime ir apskritai šios dienos mače, žūtbūt reikia laimėti šį antrąjį setą priešingų atveju. Bus pralaimėtas ir šios dienos šis mačas ir apskritai visas mačas tarp Lietuvos ir Suomijos, kuris susideda iš trijų susitikimų, tai yra du vienetai ir vienas dvejetų po vienetų mačo, kol kas lygybė vienas vienas ir dabar šiame dvejetų mače sprendžiasi šios dienos laimėtojas tarp Suomijos ir Lietuvos moterų nacionalinių rinktinių. Prasideda ketvirtasis geimas, paduoti ruošiasi Emma Lainė. Nepataiko dabar į aikštelę Stančiūtį. Nebuvo situacija labai bloga smūgiui, bet vis dėlto tikslumo šiek tiek truko ir rezultatas 15-0 priekyje varžovės.
dabar sukodintos mūsų merginos į priešingą aikštės pusę, siunčia kamuoliuką. Varžovės, jos pirmauja 30-0. Dar kad nepavyksta mūsiškiams ir šiame game kol kas nėra daug šansų mūsų merginoms, jos kol kas atsilieka. 40 priekyje varžovės, kurios jau dabar gali užbaigti savo naudą šį game'ą. Su rezultatu ketvirtą game, antrajame sete laimi Suomijos komanda. Rezultatas lygus 2-2. O kas niekas neprarasta šiame sete, kol kas abu kartus savo padavimus laimėjo tiek Lietuvos, tiek Suomijos komandos. Ir kol taip ir tęsiasi, tol visiškai lygų šansai šiame antrajame sete. Tiek vienai, tiek kitai komandai. Mūsiškių padavimai ir paduoda dabar mūsų merginas. Konsultai sėkmingai paduoda, o prie tinklo buvusi Justina Mikulskytė užbaigė šią mūsiškių kombinaciją. Tikslių smūgių 15-0. Antrasis. Stančiūtės padavimas. Ir dabar varžovės vieną į kitą žiūrėjo, kuri gimus kamuoliuką. Buvo panašus epizodas ir prieš tai, pirmajame sete, kai mūsiškės lygiai taip pat nenusprendė, kurigi smūgiuos kamuoliuką. O dabar tas nutiko Suomijos tenisininkėms ir rezultatas 30-0. Antrasis padavimas. Nepavyksta pataikyti koridorių. Pirmieji taškai šios neįsprovokuotos klaidos dėka. Kol kas Suomis atsilieka, na tiksliau 30-15, kadangi paduodamos iškės, tančiūtė netiksliai smugiuoja pirmojo mėginimo, antrasis jos padavimas. Nepataiko aikštelė, dabar linijos smugiuotas kamuoliukas. Tikrai, sumanimas buvo geras, bet vėlgi sunku pataikyti į tokią trajektoriją, skriejantį kamuoliuką, taip tiksliai, nepavyko to padaryti mūsų rinktinės nariai. Ir rezultatas lygus 30-30. Dar viena klaida. 30-40 ir dabar breakpointo galimybė yra varžovėms, nes viena mūsų ši klaida ir jos pralaimėtų savo padavimų seriją. Vėl netikslus pirmasis padavimas. Justina Mikulskytė, ramiai, šaltakraujiškai, jaunoji tenisininkė baigė rezultatyviai šią ataką ir lygina rezultatą po 40.
užribis. Rezultatas daugiau. Nematome ir antrajame sete lygiai panašų scenarijų, koks buvo matyti pirmajame. Lygi kova. Justina Mikulskytė deda tašką šiame game ir po 5 game'ų antrajame sete 3-2 pirmauja mūsų merginos. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio ir galius numeris 1. Šiame antrajame sete visus 5 gimus laimėjo paduodančios komandos atstovės. Tai yra 3 kartus tai padarė Lietuvaitės ir 2 kartus tai padarė viešnios iš Suomijos. Priminsiu, kad rytoj mūsų merginos žais arba su Lichtensteinu, arba su Juodkalnijos komandomis. Jeigu mūsų merginos šį susitikimą laimės, tuomet jos žais su Juodkalnyje, jeigu pralaimės, tai žais su Lichtensteinu, kadangi Lichtensteinas šiandieną įveikė Juodkalnyjos komandą, jis parašė pirmąją pergalę šioje A grupėje. Na ir po šio mačo paaiškės dar viena komanda, kurigi įsirašys pergalę į turnyro lentelę šioje 4 komandų grupėje, na, o kitoje grupėje taip pat rungtyniauja 4 komandos, tai Gruzija, Egiptas, Pietų Afrika ir Bosnija ir Hercegovina. 0-15, sėkminga 6-ojo game'o pradžia mūsų tenisininkėms. Klysta dabar. Pila Somalainen. Nulis 30. Yra galimybė dabar pakovoti dėl šio game'o mūsų merginams. Tuo labiau, kad Pila Somalainen pirmuoju mėginimu nepaduoda, antrasis jos padavimas. Šiek tiek per stipriai užsuktas kamuliukas. Jis leidžiasi už aikštės ribų. Neišnaudota galimybė laimėti dar vieną tašką. 15-30 paduoda Somalainen. Šiek tiek per stipriai, sumanimas buvo geras, buvo daug erdvės tarp dviejų varžovių, bet šiek tiek per stipriai pasiustas kamuoliukas ties galinė linija, jis leidžiasi užribyje ir rezultatas tampa jau 30-30. Pakabintas kamuoliukas virš tinklo ir labai dėkinga proga atlikti stiprų smūgį. Jie ir pasinaudojo varžovės, jos priekyje 40-30, nors atsilikinėjo šiame game 0-30.
liečia tinklą kamuoliukas, teks pakartoti savo padavimą. Klaida prie tinklo, buvo galimybė dabar lyginti rezultatą, bet Mikulskytė smūgiavo netiksliai ir pralaimėtas šis geimas. 3-3 po 6 geimų, 7 geime vėl eilė paduoti mūsiškiams ir tai darys 18-metį Justina Mikulskytė. Padavimas. Užribėje leidžiasi kamuoliukas, teks pakartoti savo padavimą. Labai lygi kova šiame 7-ame game. Kaip ir kiekviename praktiškai ir tai. Kuri iš komandų sausų rezultatų laimi geimę. Dabar vėl mus iškės įsiveržiai į priekį ir pirmauja 30-15 7-ame antrojo sieto geime. Paduoda Justina Mikulskytė. Sugeba rasti tarpą tarp stančiutės ir šoninės linijos, dabar varžovės. Būtent ten siunčiamas kamuoliukas ir tai leidžia Suomijos tenisininkėms lyginti rezultatą šiame geime 30-30. Prie tinklo Emma Laine, tikrai universali tenisininkė, gebanti ir gerai paduoti ir žaisti agresyviai prie tinklo. Ir dabar vėl mes besivienčių rolėje 30-40 vėl break pointo galimybė yra Suomijos komandai. Klaida vis dėlto taip. Stančiūtė pirmoji neiškinti, bandė aktyvinti žaidimą, jį pribėgo prie tinklų, smūgiavo ir dėja kamuolys nusileido šiek tiek už šoninės linijos, o tai reiškia, kad varžovės laimi mūsų merginų padavimus ir įsiveržė į priekį bei perėmė iniciatyvą šiame antrajame sete pirmaudamos rezultatų 4-3. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Komanda šalia turnyro lentelė. Kiek europietiško futbolo rungtynės turėtų būti? Atėjo laikas pasitreniruoti. Labai svarbus buvo šis geimas. Mūsų merginos jį pralaimėjo. Suprantama, kad tai dar nėra katastrofa, tačiau dabar jau situacija šiek tiek yra geresnė. Suomijos tenisininkių, jos visų pirma laimėjo pirmąjį setą, o antrajame jau
laimėjo mūsų merginų padavimų seriją ir dabar turi iniciatyvą, galbūt ir psichologinį pranašumą, ar tai iš tiesų taip, mes pamatysime stebėdami, kaip jį toliau klausysis įvykiai šiame antrajame sete, bet kol kas Suomijos tenisininkės rungtyniauja pakiliai ir įsiveržia į priekį pirmą kartą šiame antrajame sete. Parduoti ruošiasi Emelainė. Teks pakartoti savo padavimą. Šiai tenisininkiai. Nulis. Priekyje varžovės. Kartuos savo padavimą, Emelainė. Dabar gerai, pasaukojo vieną kitą mūsų merginos, bet paskutiniais smūgis buvo netikslus ir 30-0 Suomijos tenisininkis įsiveržė į priekį. Tai yra pavojinga, nes laimėjo šį geimą jau tik vienas. Geimas skirtų Suomijos komandą nuo pergalės tiek šiame mače, tiek šios dienos apskritai komandų susitikime. Antrasis padavimas. Kartą labai racionalus ir teisingas sprendimas. Vieną kitą žiūrėjo, Suomijos tenisininkės, kuri iš jų kel šį kamoliuką, nepavyko nei vienai. Ir pirmieji taškai mūsų merginų šiame 8-ame antrojo seto game, kol kas 30-15 pirmiausiai varžovės. Kad jį permušti per tinklą jau nebūtų praktiškai jokių realių galimybių, bet kas būtų, jeigu būtų nesvarbu, dabar svarbiausia, kad mūsų merginos lygina rezultatą ir rezultatas 30-30 šiame geime. Stiprus šuvis ir nieko negali padaryti dabar mūsų merginos. Tiksliai žaidžia Pila Somalainen, priartėjusi prie tinklo į stipriu netrėmimu smūgiu. Išveda vėl savo komandą į priekį šiame 8-ame geime. Varžovės pirmauja 40-30. Pataiko aikštelę, dabar Emelainė ir jau du geimai skiria
komandas 5-3. Pirmauja Suomijos ekipa antrajame sete. Priminsiu, kad pirmąjį setą taip pat po tiebreiko 7-6 laimėjo varžovės. Na, jų dabar situacija yra žymiai geresnė, bet reikia kovoti iki pat pabaigos ir stengtis dar kažkiek pagerinti savo situaciją. Ką gali žinoti, galbūt mačas pakreips kitą eigą ir pavyks dar šiandieną pakreipti įvykių scenarijų savo palankesnė linkme. Tačiau, kaip ten bebūtų, situacija dabar yra geresnė Suomijos tenisininkių. Tai reikia pripažinti. Dar kartą nepavyksta mūsiškiams. 0-15. Ilgai jis buvo laikomas žaidime ir ilgai abiejų komandų žaidėjos neklydo, kol galų gale pavyko mūsiškiams pelnyti išlyginamuosius taškus 15-15. Tas pats derinys, kaip prietinkų išbėga Emma Lainė ir nutraukia tą ilgų šūvių seriją. Žaidžia aštriai, tiksliai ir išveda savo ekipą į priekį šiame game. 15-30. Pavyksta paduoti Stančiūtei. Ir dabar jau match pointas. Jeigu dabar mūsiškės nesugebės pelnyti taško, jos pralaimės šį dvejetų susitikimą ir rezultatas bus 0-2. Taigi situacija sudėtinga, situacija grėsminga ir žiūrėsime, ar pavyks mūsiškiams dar pratesti kovą šiame mače. Na, bus nelengva, nes Stančiūtė pirmoji mėginimų nepaduoda. Ir tai yra viskas, tai yra viskas. Mūsų merginos dėja pralaimė dvejetų susitikimą 0-2. 6-7, 3-6, Stančiūtė ir Mikulskytė nusileidžia Suomijos tenisininkėms, Lainė Ema ir Vilai Suoma Lainė. Taigi šiandieną Lietuvos rinktinė rezultatų 1-2 nusileido Suomijos komandai, tačiau tai tik federacijos taurės turnyro pradžia. Rytoj mūsų merginoms teks šioje A grupėje kovoti su Liechtensteino komanda, o Suomija žais su Juodkalnyje. Dėkuoju visiems Sporto TV kanalo žiūrovams, buvusiems kartu, iki rytojaus, o šias rungtynes komentavau aš, Gintaras Brazdžionis.